Sveiki, čia Sporto DNR ir aš Jonas. Šiandien laidoje jūsų laukia gausybė naujienų iš sporto pasaulio, o pradėsime nuo didžiulio sambrūžio, kuris užvirė čia pat už Lamančio. Didžioji Britanija jau kuris laikas bruzda ir deklaruoja savo meilę sportui, bet panašu, kad Britai nuo kalbų suka link darbų. Visų pirma, jie atskleidė sprendimą surengti didžiausią CS ir LoL turnyrą iš visų kad nors vykusių Albione. ESL paskelbė, kad ESL UK Premiership bus didžiausias Britanijoje vyksiantis e-sporto turnyras nuo 2010 metų, kurio metu Counter-Strike ir League of Legends žaidėjai susikaus dėl šanso laimėti 12 tūkstančių svarų sterlingų prizinį fondą. Kaip pranešama, turnyro tvarkaraštis bus išskirstytas per 2 mėnesius, o kulminacinis finalinis etapas vyks MCM Comic Con metu gegužės mėnesį. Komandos iš Britų salų regiono į šį turnyrą gali patekti kvalifikuodamiesi 3 online turnyrų metu, kurių kiekviename bus išdalinta net po 2 kelialapius į finalinį etapą. Mes matėme, kaip mūsų bendruomenė išaugo nuo to laiko, kai 2013-aisiais atidarėme ESL UK ofisus. Laikas mums susimti ir pradėti ruošti Didžiosios Britanijos komandas didžiosioms e-sporto scenoms pasaulyje. Šis turnyras padės mums tai įgyvendinti. E-sporto augimu džiaugiasi ESL UK vadovas Peter Mather. Lyg to būtų negana, jau po mėnesio Didžiojo Britanijoje duris atvers pirmoji sporto arena. Organizacija Gfinity patvirtino, kad jau kitą mėnesį pasauliui duris atvers pirmoji Didžiojoje Britanijoje išskirtinai sportui skirta arena. Gfinity Arena atsidarys Fulham Broadway's View Cinema ir talpins daugiau nei 600 žiūrovų. Pasak Gfinity bendrai kūrėjo Newtile Upton, tai įsimintinas momentas visai sporto bendruomeniai Didžiojoje Britanijoje. Šis sandoris mums užtikrina didesnę laisvę rengti įvairesnius sporto turnyrus ir to dėka didinti sporto populiarumą Britų salose. Šių įvykių fone įtakingas Britų žaidimų industrijos leidinys MCV kalbino ir vienos žymiausio sporto komandos Team Liquid bendrasavininką Steve Aransett. Pokalbio metu buvo prisiminti ir debatai dėl to, ar sportas turėtų būti vertinamas kaip tradicinis sportas. Nuomonių yra daug, tačiau visuomet įdomu pasiklausyti, ką apie tai pasakys e-sportininkai ar jos globojančios organizacijos. Prieš nerdamas į e-sportą, Steve'as 12 metų dirbo finansų industrijoje. Galbūt todėl jo požiūris į kai kuriuos dalykus yra labai paprastas ir pragmatiškas. Paklaustas, ar e-sportas turėtų būti klasifikuojamas kaip tradicinis sportas, Steve'as atsakė kaip tikras ekonomistas. Skaičiai nemeluoja. Yra dalis žmonių, kurie niekada neprims e-sporto kaip tikro sporto ir jei kalbėti atvirai, man vienodai rodo, ką tie žmonės galvoja. Tai nesvarbu, jų nuomonė ar pritarimas niekaip neįtakos e-sporto raidos, žiūrovų augimo ar skverbimosi į skaitmeninę sferą. Skaičiai nemeluoja. Nesvarbu, ar tai sportas ar ne. Šis ginčas man primena žmonės, kurie netikėjo, kad mobilieji telefonai išpopuliarės, ar tuos, kurie mane, kad kompiuteriai yra beverčiai. Pabuskite, atsmerkite ir pažvelkite į skaičius. Jie nemeluoja, mintimis dalyjosi Steve'as. Net ir didžiausi skeptikai turėtų sutikti, kad Steve'o žodžiuose yra tiesos. Skaičiai nemeluoja. Tad negaišdami laiko, imkime ir pažvelkime į šviežiausius skaičius. Rinkos ir žaidimų industrijos tyrimų kompanija Newzoo parengė 68 puslapių dokumentą, kuriame apžvelgia dabartinės sporto industrijos būklę. Teigiama, kad šiandien sporto industrijos vertė siekia beveik 200 milijonų per metus, o iki 2017 šis skaičius bus dvigubas. Prognozuojama, kad jau po poros metų sporto pramonė bus verta pusės milijardo. Vertinant nuolatinius žiūrovus, manoma, kad jau po 2 metų sportas visam sezonui pritrauks tiek pat žiūrovų, kiek dabar jų garsioji amerikietiškojo futbolo lyga NFL. Jei ši augimo teorija pasitvirtins, iš e-sporto per metus gaunamos pajamos gali laisvai viršyti milijardą dolerių. Teigiama, kad šiandien e-sporto turnyrus nuolat stebi maždaug 90 milijonų visame pasaulyje. Dar beveik 200 milijonų žmonių stebi kartas nuo karto. Tyrėjų nuomonė būtent 2015 metai lems e-sporto ateitį. Jei žiūrovų daugės, kaip ir tikimasi, 2017-aisiais e-sportas populiarumu prilygs daugumai populiariausių tradicinio sporto lygų. Augantis susidomėjimas e-sportu jaučiamas ir šiaip jau šiai temai neabejingoje šiaurėje. Štai vienas didžiausių komercinių Norvegijos transliuotojų TV2 sutiko savo kanaluose transliuoti pilną e-sporto varžybų sezoną.
Pranešama, kad pačioje pradžioje programą sudarys Counter-Strike Global Offensive, League of Legends ir StarCraft 2 turnyrų transliacijos. Programa kanalui bus ruošiama kartu su renginių organizatorių kompanija House of Nerds. Didžioji dalis turinio bus ištransliuota TV2 Sumo kanalu, tačiau reikšmingiausios varžybos bus transliuojamos ir pagrindinėme transliuotojui priklausančiame sporto kanale TV2 Sports. Priminsiu, kad Švedijos ir Suomijos televizijos jau turi reguliarias sporto transliacijas. Kol dar nenėrėme į Dota ir CS vandenis, leiskite pristatyti dar vieną mūsų šaliai kiek netradicinėse sporto šakos turnyrą. Capcom pranešė, kad šių metų Pro Tour Fighting Game Circuit turnyrams bus skirtas $500,000 JAV dolerių prizinis fondas. Kaip pranešama leidėjo tinklaraštyje, ši suma bus išdalinta 16 Ultra Street Fighter 4 turnyrų, kurie bus surengti Azijoje, Europoje ir Amerikose. Šių metų turnyrai taip pat ūktels ir dalyvių skaičiumi – nuo 16 iki 32 dalyvių kiekviename. Kartu su priziniu fondu auga ir šio turnyro remėjų ratas. Kai kurie jūsų tikriausiai jau žino, kad Capcom dar pernai pasirašė partnerystę sutartį su Twitch, o šiemet prie šios porelės prisijungia ir Sony. Pirmieji Pro Tour renginiai įvyks jau kovo 20-22 dienomis Atlantoje. Visi renginiai bus tiesiogiai transliuojami Capcom Fighters Twitch kanale. Net jei ir nežaidžiate profesionaliai, nepraleiskite progos pažvelgti į Chun-Li leškutes. Pamenate praėjusiais metais Frankfurte vykusį ESL One Dota 2 turnyrą? Kaipgi čia pamirši? Turime žinių ir tiems, kurie jau laukia artėjančio Dota 2 vasaros turnyrų sezono. Internete pasirodė pirmosios žinios apie ESL One Frankfurt turnyrą ir jo formatą. Pasak žinių, skirtingai nuo praėjusių metų šiemet ESL One turnyro formatas šiek tiek keisis. Štai pavyzdžiui, praėjusiais metais į šį turnyrą dvi komandos pateko pakvietimų dėka. Tačiau šiemet tokių komandų bus net trys. Kadangi Amerikos regione kvalifikacinių turnyrų kol kas nėra paskelbta, greičiausiai vienas vardinis kvietimas atiteks Amerikos komandai Evil Geniuses. Kaip pranešama ESL puslapyje, artimiausiomis savaitėmis pakviestųjų komandų vardai jau bus aiškus. Na, o negavusios vardinio kvietimo komandos susigrums dėl patekimo į turnyrą kvalifikaciniuose etapuose. Europos regionas savo kvalifikaciniuose turnyruose išdalins tris pakvietimus, Kinija gaus vieną, o likusi vieną pakvietimą gaus Pietryčių Azijos regionas, kuris pernai savo atskiro kvalifikacinio turnyro neturėjo ir gavo glaustytis prie kaimynų. Taigi tokios žinios iš Dotos turnyrų sferos kol kas. Mes įdėmiai seksime naujienas ir apie bet kokias naujoves ir žinias apie ESL One Frankfurte pranešime pirmieji. Priminsiu, kad praėjusių metų turnyras vyko birželio mėnesį Commerzbank arenoje. Tai ne vienintelė gera žinia Dota 2 tautai. Ar žinote, kad jūsų mylimas žaidimas sumušė dar vieną rekordą? Milžiniškų populiarumų paskutiniu metu besimėgaujanti žaidimas Dota 2 praėjusią savaitę savo rekordų kraitį papildė dar vienu pasiekimu. Savaitgalį prisijungę Dota 2 žaidėjai galėjo stebėtis neįprastų 7-ženklių online žaidėjų skaičiumi. Savaitgalio metu Dota 2 buvo įsijungę kiek daugiau nei 1 milijonas žaidėjų, o Dota 2 tapo pirmoju žaidimu Steam sistemoje peržengusiu į 6-0 zoną. Vis tik verta paminėti, kad Dota 2, nors ir maudosi šlovėje Steam sistemoje, iki pagrindinio konkurento League of Legends dar šiek tiek trūksta, nes paskutiniais duomenimis League of Legends vis dar laiko 7,5 milijono vienu metu prisijungusių vartotojų rekordą. Žinoma, lygint su legendų lyga, Dota 2 žaidimui dar yra kur stieptis. Tačiau turėkime omenyje, kad visai neseniai buvo pasiektas Steam vartotojų online rekordas 8,5 milijono. Taigi išeina taip, kad vos ne kas 8 žmogus Steam sistemoje žaidžia Dota. Tikrai neblogai, Valve. Kol Dota 2 muša rekordus, ant bangos dabar esantis Counter-Strike Global Offensive taip pat nemiega ir toliau tęsia turnyrų maratoną. Counter-Strike Global Offensive komando šį savaitgalį liejo prakaitą kvalifikaciniuose mačuose į Katovicus. Po šio savaitgalio pagaliau turime visų už mėnesio vykstančiuose finaluose Lenkijoje dalyvausiančių komandų sąrašą. Atrankos turnyre ESL One finalu susigrūmė net 16 komandų iš Europos, Šiaurės ir Pietų Amerikos bei Australijos regionų. Šios 16 komandų buvo suskirstytos į dvi grupes po 4 kelialapius geriausiai pasirodžiusioms komandoms. Visą šeštadienį vyko atkaklios A grupės kovos dėl taip trokštamų 4 aukščiausių pozicijų ir kelialapių į pagrindinį turnyrą. Staigmenų netrūko jau pačioje pirmoje dvikovoje, kurioje susitiko Titan ir Peter. Prancūzų komanda buvo laikyta absoliučia grupės favorite, tačiau jau pirmoje kovoje Titanams prireikė net 4 prastecimų, kol sugebėjo palaužti rusus.
Tačiau jau kitoje dvikovoje Titan ant menčių paguldė amerikiečių komandą CLG. Vis tik favoritai parodė, kad favoritais jie laikomi nebe priežasties ir likusius turnyro mačius laimėjo be didesnių sunkumų, taip užsitikrindami vietą didžiajame grupės ketverte kartu su CLG, LGB eSports ir ukrainiečiais Flipside. Sekmadienis buvo skirtas B grupės kovoms, kurios gan lengvų pasivaikščiojimų prasidėjo Cloud9 komandai, kuri tiesiog sumindė Incho komandą ir žengė į kitą etapą. Ten jų laukia Mouse eSports ir tik po atkaklios kovos įveikus vokiečius, Cloud9 užsitikrino vietą pagrindinėme turnyre. Kita turnyro staigmena tapo Vox Eminor komanda, kuri kvalifikacinio turnyro metu atrodė nesustabdoma ir kiek netikėtai užsigarantavo vietą pagrindinėme turnyre. Likusias dvi vietas išlipė iš pralaimėtojų krepšelio iškovojo Kaboom TD ir 3D Max. Prie šių komandų sąrašo galime prirašyti ir komandas, kurios gavo vardinius pakvietimus. Fnatic, Hellraisers, Navi, NIP, Penta eSport, Team Envy US, Team Solo Mid ir be abejo dabartiniai čempionai Virtus Pro. Štai ir mūsų 16-ukas, kuris susigrums Lenkijoje kiek mažiau negu už 4 savaičių. Šiandien ESL paskelbė apie didžiausią Counter-Strike turnyrą pasaulyje. Rugpjūčio 22-23 dienomis antroje pagal dydį pasaulyje arenoje Kiolne Vokietijoje įvyks ESL One Counter-Strike Global Offensive turnyras, kuris, kaip pranešama, bus didžiausias iki tol rengtas Counter-Strike turnyras pasaulyje. Jo metu dėl $250,000 prizinio fondo susigrums net 16 komandų iš viso pasaulio. Mačią gyvai stebėti galės net 15 tūkstančių žmonių. Kol kas daugiau informacijos apie turnyro sudėtį ir kaip vyks atrankos nėra skelbiama. Vis tik, jei širdyje slepiate norą apsilankyti šiame turnyre, galiu pasakyti, kad bilietais bus pradėta prekiauti jau nuo pirmadienio. Turime naujienų ir mūsų žiūrovams, kurie širdyje yra tankistai. Praėjusią savaitę Wargaming net išplatino pranešimą, kad nemokamas MMO žaidimas World of Tanks pasirodys ir Xbox One platformai. Kartu su pasirodymu naujosios kartos konsolėms World of Tanks pristatys ir naują technologiją, kuri leis ir senosios konsolių kartos tankistams žaisti kartu su Xbox One savininkais. Negana to, visi Xbox 360 World of Tanks žaidėjai galės nemokamai atnaujinti savo paskyras ir pritaikyti jas naujosios kartos žaidimui. Kol kas tiksliai išleidimo data naujosios kartos World of Tanks nėra žinoma. Priminsiu, kad nuo praėjusių metų vasario, kai World of Tanks pasirodė Xbox 360 konsolėms, žaidimas buvo jau atsisiųstas beveik plus 6 milijono kartų. Kokiagi laida be skandalų? Būtinai turim kokį nors vieną aptarti ir aptarsime. Internete pasirodė spėlionės, kad ESL Legendary Series Hearthstone turnyrą laimėjusi Hyrule Magic Amy Lee nėra tikra asmenybė. Daily Dot pranešė, kad Temple Storm komandos narys Magic Amy nėra tikras žmogus, o greičiau jau virtuali persona, kurią atstovauja anoniminė žmonių grupė. Pamatu šiam gandui ko gero paklojo buvęs Magic Amy komandos draugas Eric Specialist Lee, tvirtindamas, kad Magic Amy ESL turnyro metu dalinosi savo ekrano vaizdu su kitais žaidėjais ir tokiu būdu laimėjo turnyrą. Vis tik specialisto pasakojimas nebuvo vertinamas rimtai, nes jis pats yra baustas Blizzard už sukčiavimą. Vis tik nepasitikėjimo sėkla buvo pasėta ir ji, kaip tai įprasta internete, išsprogo kolektyvinio tyrimo žiedais. Nors tiesioginių įrodymų nėra, įtarimus, kad Magic Amy nėra tikra, sustiprino tai, kad internautai sunkiai randa informacijos apie jos ankstesnę karjerą. Kažkokių detalių apie praeitį skelbia pati Temple Storm komanda. Tačiau ne visi biografijos faktai pasitvirtina. Įdomiausia ir turbūt labiausiai šios laikus charakterizuoja nepasitikėjimas dėl to, kad niekas nėra matęs Magic Amy gyvai, taip pat ji nėra transliavusi per Twitch. Galiausiai Redditas sumergėjo kitų žaidėjų pastebėjimais. Vieni sako, kad Magic Amy iš tiesų yra kanadietis Williamas Blaney, kuris pats teigia kažkada turėjęs romantiškus santykius su Lee. Aistras čia kaitina ir tai, kad vos prasidėjus skandaliukui, Magic Amy pasitraukė iš artėjančio ESL turnyro teigdama, kad neturi paso ir negali gauti vizos. Istorija smagi, bet kažkodėl nei kiek nestebinanti. E-sporto augimas didžiaja dalimi nulemtas interneto skvarbos turi ir tamsėje pusę. Asmeniniai susitikimai yra gerai, jie suteikia aiškumo. Tam ir yra lanai, vienas toks netrukus nusimato Kaune ir jis bus didelis.
Mūsų ausis pasiekė, kad šių metų infošau Lamparty bus didžiausias, kokį iki šiol regėjome. Jau 13 metus iš eilės vykstantis didžiausias kompiuterinių žaidimų renginys Lietuvoje, pritraukiantis žaidėjus ne tik iš kaimyninių šalių, bet ir Europos, šiemet bus dar didesnis. Prasidėjęs nuo nedidelio kompiuterinių žaidimų studentiško vakarėlio, infošau Lamparty per gana trumpą laiką išaugo iki didelio sporto turnyrų festivalio, pritraukiančio tiek mėgėjus, tiek profesionalius žaidėjus. Tad visai nenustebome išgirdę, kad šiemet renginys persikels į Kauno sporto halę, o į renginį tikimasi sutraukti apie 2000 žaidėjų iš Lietuvos ir kitų šalių. Renginys numatomas balandžio 17-19 dienomis. Daugiau informacijos apie renginį galite rasti paspaudę nuorodą video prašyme. O mes pažadame, kad sieksime visas naujienas ir atsinaujinus informacijai būtinai jums pranešime. O dabar, kai bėga paskutinės laidos minutės, laikas konkursui. Ne vienas jūsų kartkartėmis išdrįsta pafilmuoti savo žaismą, tačiau nerandate, kur šią medžiagą pasidalinti. Mes sugalvojame sprendimą ir nuo kitos savaitės pradedame naują žaismo DNR rubriką Savaitės vaizdeliai. Kiekvieną savaitę lauksime jūsų nuotykių į žaidimų pasaulio. Tegu tai būna nereali headshotų serija ar tiesiog tekstūros įstrigęs veikėjas. Jūsų video, jūsų ir taisyklės. Atsiųskite įdomų ir nebūtinai jokingą vaizdelį, bet laiške parašykite, kuo jis ypatingas. Mūsų kompetentinga komisija išrinks geriausius, kuriuos parodysime savaitinėje rubrikoje, o kas savaitę bus išrenkamas vienas laimingasis, kuris laimės mūsų įsteigtą prizą. Kaip konkurso pradžiai, prizą parengėme tikrai neblogą. Kitą savaitę specialioje rubrikoje parodysime jūsų žaismo vaizdelius ir geriausio vaizdelio autoriui padovanosime Saints Row 4 Steam raktą. Vaizdelius kelkite į YouTube ir siūskite mums nuorodas elektroniniu paštu žaismo.dnr@gmail.com ir jau kitą savaitę sveikinsime pirmąjį laimėtoją. Laukiu nesulaukiu, kągi jūs mums parodysite. Tad tiek šiam kartui, mano draugai. Vis tik prieš sakydamas sudie privalau padovanoti praėjusią savaitę pažadėtąją Hearthstone pagalvėlę. Jos laimėtoju tapo Rokas Pocius. Sveikiname ir tikimės, kad mūsų nugalėtojas yra tikras žmogus. Ačiū, kad žiūrėjot ir susimatom po savaitės.